nenaudojam, dažniausiai trinimę naudojam. Tai tiesiog tik parodau, bus tada ir lengviau bus trinimi, bet glostinimi praktiškai nelabai kur ir panaudojamas. Dažniausiai atliekamas palei stuburiuką, kur yra trapecija ir platusis nugaros raumuo, nedarom ant menčių, nes o tai užsikabina, būna nemalonu. Reiškia, pradedam krumpliais ir grįžtam delniukais. Čia buvo trumpi judesiai, yra ilgi judesiai. Krumpliai. Dažniausiai jo trinam, šiaip glostime mažai. Kitas glostimas yra šukuotinis, bet jo mes dažniausiai nenaudojam. Dažniausiai lyginimu. Lyginimu tai yra toks, jis irgi panašiai truputėlį pradžia kaip ir grėblinio, tik tai dirba išorinis plaštakos paviršius. Mes dažniausiai atliekam pabaigoje, mes suvedam į limfą, kartais tiesiog vat, nuraminam, sulyginam viską. Išorinis plaštakos paviršius dirba. Lyginimo glostymas. Aha, lyginimo, mes to taip pat išorinis. Lyginimo. Lyginimo tai yra toks, jis irgi panašiai truputėlį pradžia kaip ir grėblinio,